žmogui labai lengva peršokti, ne? Nu, mes turim kainų palyginimo portalus. Nu, ne naujiena kažkokia, ar ne? Tu naini, susivedi ir pasižiūri, kurioje parduotuvėje jinai kainuoja tau, nu, pagal tinkamą kainą. Ten vienam gal per pigus, sakys, nenoriu, žinai, arba ten kažkokios papildomų naudų ieškos. Tai principe, lojalumą įgyti yra labai sudėtinga, žinai, ir negali pririšti. Tai vat, tos parduotuvės yra gajos tol, kol tu investuoji į skaitmeninius komunikacijos kanalus. Kokia aš esu vadovė, aš jaučiu, kad aš esu tas žmogus, kuris yra šeimos narys, kur yra gėdos jausmas, kur yra nenoras nuvilti, žinai, kur yra komandiškumas. Staiga tai tampa šeima. Ir aš visus žmonės, darbuotojus, priemu kaip savo šeimą. O kai ateina marketingistas, jisai ir sudėlioja, o kokius raktinius žodžius įdės. Ar šitas komunikacijos kanalas tau yra skirtas žinomumo didinimui, ar jisai yra skirtas parduoti? Jeigu žinomumo didinimui, tai tada ar ir atpažįstamumo? Tai reiškia, aš žinau brandą, bet ar aš žinau, ką jisai veikia? Sveiki Prevens podcasto klausytojai ir žiūrovai. Šiandieną pas mūsų svečiuose Ieva Vasiliauskienė, marketingo strategė. Šį kartą pasikalbėjome apie marketingą kitaip. Kviečiu klausyti. Ir mane vieną kartą sakė iš šono treneriai rimti, kad sako, tu perdegsi, tu negali taip daryti, todėl kad tavo organizmas jisai tiesiog išsigas ir paskui, kai sugriūsi, nebegrįši. Ir taip ir buvo iš tikrųjų. Aš vis bandau grįžti į fitnesą. Aš vis nainu, pasiemu štangas, aš aišku nesuprantu, tipo, nu, kad aš jau ilgai nesportavau ir negaliu vėl pasiimti didelio svorio. Aš vėl pasiemu į didelį, nes aš nejaučiu, nu, man neįdomu. Ir aš vėl pasiemu didelį svorį, aš pavarau kokią savaitę ir ne tai, kad skauda raumenis, atsiranda vidinis toksai, žinai, tavrasi, tu manęs tai nekankinsi, žinai. Ir viskas. Ir negaliu. Aš pradedu teisingai maitintis, aš atidarau šalituvą, man niekas nebeskanu. Nu, tiesiog, yra blokas kažkoks psichologinis ir tikriausiai turi praeiti arba labai daug laiko, arba tikriausiai niekada. Ir tada keiti sporto šaką. Tai dar nekeiti? Keičiau. Tada vėl, žinai, gimė tas toksai užsispyrelio instinktas ir aš nei ateinu pirmą kartą ir ten tokios senos babulytės impulsio, žinai. Watch me. Žinai, ką jūs čia veikiat, aš tai čia. Ir per treniruotę aš suvokiu, kad nieko aš čia negaliu, žinai. Dabrasi, nes iš tikrųjų tam reikia dirbti. Irgi tai yra kova su savo kūnu labai didelė. Ir labiausiai man patiko, čia dabar jau sako, nu, viskas, pats galas, čia, tipo, plūgą padarė, ten, žodžiu, žvakę padarė, dabar sako, stovėsim ant galvos. Ir visos tos babulytės, tik fukt, žinai, ir stovi. O aš žiūriu, galvoju, blemba, kaip čia nai gerai. Nu, to prasė, nu, tikrai, wow, grįžau namo. Na, jau į didį kambarį, vaikam tai per duris sakau, dabar mama užimta, uždariau duris. Ir aš pusę valandos variau, nes aš tau pasakiau, kad aš noriu suprasti, ką reiškia stovėti ant galvos. Ir atsistojo galvos. Ir buvo toks efektas, žinai. Ir galvojo, reikia viskas. Dabar mane užkabino ir mane ilgai laikė joga labai. Žiauriai, aš prabandžiau. Tebe laiko? Mane laiko gal toks epizodinis. Joga man yra poilsis, balansas, streso suvaldymas. Jeigu jau jauti, kad kažkas ne taip ir per daug pastebi aplinką, tada nueini į jogą. Nes visas procesas, aš nežinau, gal jogistai skirtingai visą tą mato, bet visas procesas yra toks, kad tai yra koncentracija į save, į kažkokį tašką, nes tu turi išlaikyti balansą. Ir kai tu pradirbi 1,5 valandos, tai ta koncentracija taip užsilieka, kad visas pasaulis numiršta. Dabar, žinai, tu tiesiog jo nebepastebi, žinai. Tu kvepuoji, čia tavo mintis, čia ir toks, žinai, kaip apsivalgęs kažko, tai, žinai, kažkokių ten relaksantų ar kažko, bet iš tikrųjų tai yra tas toks savotiškas nušvitimas, žinai, tu pradedi labai save girdėti, žinai. Tai va, tai joga,
Tada plaukimas. Plaukimas buvo prieš mokyklą, o paskui plaukimas atsirado jau, kai aš dirbau impulse. Ir ten direktorius lankė plaukimą, sako, davai varom, sako, čia 9 valandą veda, žinai. Skutai, aš čia viską mokau, nuėjau. Supratau, kad ne. Porą kartą ten paburbuliausi, taip normaliai buvau, nu, nes kai tu pradedi taisyklingai daryti, o smegenyse, žinai, tikriausiai susikūręs vienas impulsas, o tau reikia arba jį nutraukti, arba sukurti kitą, ir tu nesupranti, ką daryti. Tai va, tai irgi variau, kol aš mokau žiauriai gerai, žinai, techniškai. Nu ir tada vėl keičiau. Ir atėjau į golfą. Ir kaip sekasi tenai? Taip atliko dabar golfas ir joga. Tai pats teisingiausias sportas. Jo. Tarp kitko, ką pastebėjau, kad visus sportus, kuriuos rinkausi, kuriuose jaučiuosi gerai, tai yra individualūs sportai. Tai yra visiškai aš komandinių žaidimų nemoku žaisti. Ir žinai, tam, naini kažkokį, nu čia bus atskiras topikas, bet naini kažkokį tai darbą, žinai, ir sako, o koks jūs komandos žaidėjas, žinai, ir, nu kai tu esi jaunesnis, sakai, jo, aš čia labai komandai moku žaisti, moku draugauti, ieškau win-win situacijos, kad ta būdu, žinai, turėtų naudą, bet bet aš esu individualistas visiškas. Aš esu tas vilkas, kuris vienas eina. Ir tada, sprendžiant tam tikrus klausimus, pasigauna žmonės, tuos, kurie turi kompetencijas, kurių reikia tam tikrų laiko, tarp pat paprasme išsigrynini ir tada draugauji su žmonėmis, žinai, palikdamas gerą įspūdį, ten rekomendacijas kažkokia, žinai, gauni ir taip toliau, ir taip toliau, bet vienas, žinai. Tai vat, mano sporto pasirinkimui rodo tą tiesiog. O kaip atrodė kelionė į marketingo sritį? Nuo ko viskas prasidėjo? Žinok, dažnai uždavinėjau savo šitą klausimą. Aš kaip baiginėjau mokslus, mano mama taupė pinigus, nesakė, nu, į kokią nors kolegiją. Čia vidurinė, kaip baiginėjau. Jo, nu, kaip baiginėjau. Ir visi buvo žiauriai nustebę, aš išlaikiau egzaminus valstybinius labai gerai. Aš tiesiog nemėgau mokyklos. Man nepatiko. Aš nevaikščiau į mokyklą, žodžiu, ir žinai. Ir aš buvau tokia priplaukus menininkė. Aš pradėjau siūti kolekcijas drabužių nuo po 9 klasės. Aš buvau įsitikinus, kad aš stosiu į dizainą, kad aš kursiu drabužius ir kažkokie menai. Nu, jeigu ne drabužiai, tai tada interjero dizainas. Mano tėvas buvo architektas. Tai paskui pasikeitė mano noras, nes man atrodė, kad kiti yra geresni už mane. Aš išsigandau. Ir sumašiau, kad o davai stosiu į vadybą. Paskui pagalvojau, kad nu ką aš toj vadyboj veiksiu, vadybininkų žiauriai daug. Nu ir kaip ir, nu, vadybininkų galima būti baigus įvairias specialybės, jas išmanyti. Nu čia gal, žinai, kažkas įsižeis paklausęs, bet nu turiu tokį iš praktikos, jau dabar tikrai patvirtintą įsitikinimą. Ir paskui mano dėmesį patraukė istorija. Ir aš nuėjau į Vilniaus universitetą, pradėjau mokytis istoriją. Ir visos temos, kuriom rašiau, buvo susijusios su poveikiu žmonių sąmoniai ir poveikiu, ta prasme, kad žmogus elgtųsi tai, kaip aš norėjau, nu, manipuliacija tam tikra. Tai vieną savo darbą rašiau apie tai, kaip diktatoriai buvo vaizduojami 20 amžiaus fotografijoje, nu tai Hitleris ten, žodžiu, ir visi kiti, ta prasme, tie vadas pergalių organizatorius, kaip jisai laiko plaštaką, nes, nu, iškelta ranka yra vadas pergalių organizatorius, ir tame yra labai daug ideologijos, žodžiu, ir man buvo įdomu, vat, kaip padaro, kad masis tikėtų, žinai, tai vat buvo vienas toksai, o magistrinį darbą istorijoje aš rašiau apie drabužį kaip socialinio statuso atpažinimo kodą. Ta prasme, kad irgi rūbas daro poveikį. Ta prasme, tu nuskanuoji žmogų ir tu supranti, koks yra jo vidinis pasaulis. Ir dabar turiu irgi tokį įsitikinimą, kad žmogaus išorė yra jo vidinio pasaulio atspindys. Viskas. Koks jo išsilavinimas, kaip jisai supranta spalvas, ar jisai moka derinti, ar kokios faktūros yra ir taip toliau, kaip jisai juda, kaip jisai kalba, kaip jisai, nu, visiškai, žodžiu, galiu nuskaityti. Ir tada atėjo supratimas, kad, nu, kažkas čia su tais menais vis mane traukia, bet per daug menų aš nenorėjau ir reikėjo surasti kažkokį balansą. Ir marketingas
tapo kažkokiu tokiu disciplina, kur tu gali ir labai logiką pagrįsti, todėl kad tame logikos yra labai daug, matematinių visokių skaičiavimų tu turi atsiremti. Ir tuo pačiu labai daug kūrybinių visokių dalykų tu turi išjausti, tu turi stebėti žmonės, kaip jie elgiasi, ir ne visada skaičiai tau pasako tam tikrus dalykus. Tai taip aš atkeliavau į marketingą, Vilniaus universitete pasiėmiau magistro studijas, nu ir mane nunešė visiškai. Aš gyvenime tiek nesimokiau, kiek aš mokiausi marketinge. Aš jo nerealiai norėjau. Tarsi man buvo taip įdomu. Ir aš skaičiau visus straipsnius, visus vadovėlius, tiesiog step by step. Aš ne, man ten neklausiau, žinai, kaip kiti šnekėjo, kad čia teorija su praktika nesutampa, mes tai čia dirbdami ten, žinai, X brandų visai kitaip darome. Nieko neklausiau, tiesiog juodai mokiausi. Man buvo kosmosas kažko. Va, tai va taip aš atkeliavau iki marketingo baigimo. O kalbant apie tavo studijas, dar buvo vienas įdomus studijas apie kultūrų dimensijas, ar ne? Vengrijoje aš laimėjau konkursą Erasmuso, ten yra Erasmus++, ir mus išsiuntė į Vengriją. Pats objektas buvo, studijų objektas buvo Hofstede's darbai, kultūrinės dimensijos. Yra keturios, nu dabar jau ten išplėtė jisai iki 5-6. Pati mintis yra, kad kiekviena kultūra, jinai gali būti pamatuota. Nu, ta prasme, kažkokie yra kažkokios konstantinės tokios dimensijos, kur tu visas kultūras gali sumatuoti. Nu, pavyzdžiui, power distance, žinai, ten, koks yra atotrūkis nuo valdžios ir kaip pati kultūra suvokia, kas tai yra valdžia. Ar jinai yra flat, ar jinai yra vertical ir taip toliau. Ir iš marketingo perspektyvos šitas visas dimensijas yra gerai žinoti, nes kai tu dirbi tarptautiniai aplinkoj, tu turi labai gerai suvokti, kad nu, negali visų matuoti vienodai, turi būti labai adaptyvu. Nu, turi suvokti. Tai mus sumetė žodžiu iš skirtingų Europos šalių, suskirstė į maišytas grupės ir mes mokėmės atlikti tam tikras praktinės užduotis. Ir buvo nerealu. Ta prasme, kokios buvo užduotis? Reikėdavo paruošti įvairiausias prezentacijas, reklamas, pristatymus, o pas tave sėdi Islandas, vokietis, ten italas, ispanas ir taip toliau. Ir, pavyzdžiui, tu praktikoje labai matai didelį skirtumą. Ateina italas ir jisai pasako, oh, it was such a good morning, ten kokis, kofi gėrė ir taip toliau, nes jam reikia čičiato prieš tai. O islandai sakė, čia va dabar taip. Ir prancūzai, pavyzdžiui, jie labai konkretus, jie iš karto eina prie reikalo, o paskui tipo visos linksmybės. Beje, lietuviai lygiai taip pat. Tai vat Vengrijoje šitos studijos, tai buvo praktinis toksai suvokimas, nu yra tik kažkiek teorijos, bet paskui praktinis suvokimas, kad vykdydamas tam tikras verslo užduotis, tu įsivertintum, kokios yra kultūros ir kokie yra skirtumai ir kaip žmonės nuskaito bendrai informaciją, tiesiog iš esmės skirtingai nuskaito ir tu ten varai atrodo, nu taigi visi viską suprato, paklausi kaip suprato, visiškai kitai. Nu tai va, tai tokios studijos buvo. Įdomus tavo požiūris apie dabartinį statusą. Mes turim daug, tu turi daug kolegų marketingo srityje, bet aš pastebėjau, kad kai kurie vengia to žodžio vadinti save marketingo specialistų, strategų, kažkokia atsiranda vis kiti žodžiai prie to, kodėl tai pats randa, dėl kokių priežasčių. Ar tai šiek tiek tapo nudevalvuota profesija, ar prestižoje gali pritrūkti, kad tikrai labai stiprus žmonės kartais vengia naudoti tą žodį. Sakyti, kad aš marketingistas? Jo. Gal tai tik tai mano, žinai, toks pastebėjimas. Nu, tu čia paskaudžia vietą, žinai, pavarai. Aš šiaip visada sakau, kad aš esu marketingistas. Nepaisant to, kad rinka marketingas vokia visiškai kitaip, kad ir kaip man būtų skaudu, aš nevengiu to. Ir atėjus į erdvę spręsti kažkokių klausimų, tai, ką aš padarau ir tai, ką aš atnešu įmoniai, kilsteli marketingo suvokimą. Tai nėra komunikacija. O kaip tai nėra, supranti marketingą? Marketingas man
ir bendrai, taip kaip aš jį suprantu, tai yra atliepimas verslo arba kažkokios organizacijos atliepimas vartotojų poreikiui vienokiam ar kitokiam. Negaliu sakyti tik tai įmonės, nes gali būti ne įmonė, gali būti marketingas gali būti naudojamas ne tik įmonės ir pardavimų tikslam. O koks blogas supratimas egzistuoja rinkoje apie marketingą? Aš manau, kad tų supratimų yra be galo daug. Marketingas neretai yra pastatomas kaip ekvivalentas reklamai. Nūdienoje skaitmeniniai. Ir nu, tiesiog taip yra. Man tas labai nepatinka, aš esu labai pikta, bet tiesiog tu turi priimti, kad nu, tai yra konstanta. O kodėl taip atsitiko? Taip atsitiko todėl, kad tai yra ganėtinai jauna specialybė. Mažai žmonių judėjo universitetinio išsilavinimo link, studijuodami šitą discipliną. Didesnė dalis rinkoje dirbančių žmonių, jie yra baigę kursus, arba tiesiog gerai rašantis dizaineriai, kurių dabar poreikis irgi labai stipriai mažėja dėl Canvas būminimo, nes nu, dabar jau kiekvienas dizaineris gali būti banerį papaišys, žinai, video pamontuos. Ir šie žmonės, šių specialybių atstovai, jie po truputį pradėjo judėti į marketingą, nes versle reikia komunikacijos. Ir visas šitas puodas susimaišė. Ir tai, ką daro tokio tipo marketingistai, yra komunikacija. Jie neša tokią žinią ir verslas tokią žinią nuskaito. Ir kadangi kiekis tokių nu, specialistų yra labai didelis, tai rinkoje tarsi užauga, žinai, įsivaizdavimas, kad marketingas tai yra komunikacija. Nes kai su manim žmonės bendrauja iš verslo ir sako, mums reikia marketingo. Gerai, tada tu, žinai, ten... Nusiskaitai, ką tau reikia. Pasirodo, jiem reikia Facebook'o administratoriaus. Tai yra reklama. Tai yra komunikacija. Tai nėra... Nes kaip yra, žinai, mažos įmonės, jos neturi didelių investicijų, žinai. Jos nori būti matomos, jos nori parduoti. Ir tą nori padaryti greitai. Viskas tai yra normalu. Ir staiga jos jom reikia pasisamdyti žmogų. Pasisamdo žmogų, gali ir studentas būti. Nu, čia tai iš viso tada, žinai. Žmogus gerai rašo, jisai dirba su Canvas, jisai gali Facebook'e rašyti. Rašyti ką? Ir ką? Nes faini. Tada atsisuka į, žinai, verslo savininką ir sako, nu tai ką rašysim, nu ten mes ten blinelius kepiam, jeigu ten blinelius, žinai, kažkokie, mes ten krosanus kažkokius turėjom, arba mūsų ten autosalonas ten kažkoks, ne? Bet iš esmės, tame nėra logikos, tu negali to pamatuoti. O kai ateina marketingistas, jisai ir sudėlioja, o kokius tu raktinius žodžius įdėsi? Ar šitas komunikacijos kanalas tau yra skirtas žinomumo didinimui, ar jisai yra skirtas parduoti? Jeigu žinomumo didinimui, tai tada ar ir atpažįstamumo? Tai reiškia, aš žinau brandą, bet ar aš žinau, ką jisai veikia? Ir komunikacijoje turi būti sudėti tam tikri raktiniai žodžiai, kurie nuolatos yra naudojami vienais ar kitais kampais, tam, kad potencialus klientas galvoje susidėtų tam tikrą nuostatą, nuomonę. Ir tame yra tam tikra sistema, paskui tu matuoji, tu žiūri, žinai, ir atsiranda pamatavimo efektas. Bet jeigu komunikacijos specialistas šito nežino ir negali to padaryti, tai ir negali padaryti, tai viskas ok, tu turi Facebook'o, labai fainą ten, žinai, kanalą, kuriame labai daug komunikacijos, labai daug turinio, mes visi labai faini. Nu ir tiek žinių, paskui pasikeičia žmogus, jis turi visiškai kitokią rašymo, pavyzdžiui, manierą, visiškai kitoks stilius ir vėl brandas kitaip atrodo. Nu, nes tiesiog žmogus kitaip rašo, jis neturi jokių taisyklių, nes brandas ir bendrai logika ta marketinginė jam nieko nepasakė. Ateis naujas, vėl kažkaip padarys, ateis naujas, vėl kažkaip padarys. Gal čia lengviau, žinai, yra perteikti, kur... Kodėl įmonės turi brandą ir brandbuką, nes yra tam tikros spalvos, yra tam tikra logika, yra tam tikras atpažįstamumas. Jeigu tu pradėsi visą laiką miksuoti spalvas, nu tai akivaizdu, kad tu niekad nepadarysi taip, kad žmogus pažiūrėjęs į tavo ten, žinai, prekės ženklą, galėtų nuskaityti, kad ai, tai čia tas, žinai, iš tolo, va, spalva.
Tai su tekstais yra tas pats, su komunikacija yra tas pats, su veiksmais net gali būti tas pats. Tai yra tam tikras atpažinimas. Tai čia yra tik vienas iš dalykų. Žinai. Arba, pavyzdžiui, įmonė užsiema prekybą, ar ne? Tai ką komunikuoti? Tai yra asortimentas tavo paslaugų. Pavyzdžiui, ne? Su kokia paslauga tu pritraukinėsi vartotoje? Kokia mechanika tos paslaugos? Kiek jinai tau kainuoja? Ar tau verta pritraukinėti būtent su šita paslauga? Gali būti taip, kad tu čia viską berodydamas visiškai neina, žinai. Tai tu tada ir susiskirstai visą asortimentą. Su šitais hukinsiu, su šitais bandysiu pelningumo savo klausimą spręsti, žinai. O šitą kaip konstantą turiu turėti, nes visi turi. Jeigu aš neturėsiu, tai tada, viskas, žinai. Nors ir ten niekada nevykdau, bet bendrai krepšelyje, žinai, yra. Tai tokius klausimus sprendžia marketingistas. Lenda gilyn į operatyvinę dalį ir aiškinasi, ką tu darai, kaip tu veiki, kur tavo sandėlis, jeigu tavo sandėlio reikia, kokiu principu ten veikia tavo, nežinau, darbuotojai ir taip toliau. Taurėse, visa virtuvė susidedi logiką, čia, žinai, kaip kare strategija, žinai, susidedi strategiją ir tik tai tada galiausiai tu daini iki komunikacijos kanalų. O jeigu tu dirbi tik su komunikacijos kanalais, tai čia pas tave virtuvėje nieko nėra, skylė, žinai. Tai vat marketingas padaro taip, kad šitos skylės nebūtų. Sudeda visą logiką veikimo. Ir tada išeina su komunikacija. Va taip yra. Čia, žinai, aš galvoju, žinai, kaip trumpai vat paaiškint, žinai. Tai jeigu tu, kadangi esi dabar ir jau ir savo verslo savininkė, tavo vertės pasiūlymas atėjus pas klientą, kuris tiesiog norėtų išgirsti tavo vertės pasiūlymą, koks jisai būtų? Mano potencialus klientas nesupranta mano vertės iš sakinio. Aš jį kalbinu tą kalbą, kokią jisai supranta. Ir taip, man reikia kalbėti apie tai, kad yra jūsų komunikacijos kanalai. Mes susikalbam, žmogus supranta, nes rinkoje viskas ok. Ir tada tu pradedi klausti klausimų, žinai. Ir važiuot atgal. Nes principa taip yra. Žodžiu, čia yra problema, sprendimo būdai, žodžiu, tu pasirinkai sprendimą ir neini iki komunikacijos. Tai ką aš darau? Aš ateinu čia ir tada važiuoju atgal. Sakau, o tai koks produktas? O tai kaip čia mes? O kokioj rinkoje jūs ką parduodat? O kodėl? O paskui neklausi, nesako, kodėl tu manęs klausi? Ne, nesako. Todėl, kad viskas priklauso nuo to, kaip tu klausimus užduodi, žinai. Jeigu tu klausinėsi durnai, tai ir sakys, čia keura žmogus, žinai, atėjo, kad čia klausi, tikrai. Bet yra būdai, kaip užduoti tos klausimus. Ir galiausiai žmogus prieina prie aiškumo tokio nušvitimo, kad tai va, jo. Taip. Nes jeigu aš sakau, aš parduodu marketingo strategiją, o tai sako daug kas man pardavinėjo, žinai. Jo. O tokių pokalbių yra daug, kur tu tą matymą pakeiti po to pokalbio, pasikeičia matymas, nes jis toks yra, atrodo, labai, labai arti čia pat, bet būtent ar dažnai reikia to pokalbio, žmogus pakeistų nuomonę, nes jis pakeičia iš esmės nuomonę ne tik apie komunikaciją, kas jinai tokia, bet apie visą bazę. Jo. Ar daug rinkoje to matai dar nesupratimo, ką gali nuveikti geras patyręs marketingo žmogus? Nėra aklesnio žmogaus, kuris nenori matyti. Jeigu žmogui reikia ir jisai supranta problemą, tai tada viskas eina labai organiškai. Bet yra žmonių, kurie ne, taigi aš čia viską pat žinau. Ok. Ir tada studentas ateina, žodžiu, įgyvendinti tiesiog ateina. Taip. Na čia, žinai, toks, šita tema aš stengiuosi labai nešnekėti daug, nes galėčiau užsiauginti daug priešų, žinai. Čia aišku šaržuoju, bet iš esmės taip yra. Aš bandžiau kažkokias paralelės, žinai, suvesti, gal labai grubi paralelė būtų. Man reikia išsigydyti dermatitą, pavyzdžiui, ne? Aš ateinu paslaugę ir sakau, pas mane dermatitą, supranti? Nu, dermatitas.
Ir nu, jo, aš čia dirbau pas tokį, žinai, odos daktarą, jisai čia gali, čia, žinok, yra kremas toks ir yra kremas toks ir mes čia Prancūzijai perkam tokį kremą, čia jisai. Taip gal ir padės kažkam, žinai, kažkurį laikotarpį, bet paskui po to kremo ten kažkai kitoj vietoj, žinai, išlenda. Nes iš esmės, žmogus neturi esminių žinių, kurioj vietoj reikėtų pradėti spręsti klausimą, žinai. Ten užmūdina, žinai, kažką užtepia, bet problema neišsisprendė. Tai čia toks grubus pavyzdys, bet nu, jisai leidžia. Taip tiesiog, žinai. O tai tavo dabartinio supratimo apie tą, ką turi daryti marketingo žmogus, kada įvyko lūžis, kada, kas buvo, galbūt buvo kažkoks, nežinau, mentorius, galbūt tu kažką perskaitai. Kada įvyko tavo karjeroje lūžis, kada tu pradėjai matyti viską taip? Ar jis buvo nuo pat pradžių? Jisai buvo nuo pat pradžių, todėl kad aš tiesiog labai daug skaičiau ir labai daug klausiau. Klausiau, ką žmonės sako. Kaip jie sako, kaip viskas veikia, žinai. Rašydamas savo baigiamąjį diplominį darbą, žinai, dar kitaip tu matai, ką daro žmonės, kur čia, kaip čia ir taip. Dabar, ne, kokia yra elgsena, nes tame yra labai daug psichologijos. Kodėl žmogus daro vat, tokį ėjimą, ne kitokį, žinai. Ir vat nuo pat pradžių buvo ir paskui tiesiog tada, žinai, ateina įsitikinimas su darbais. Nu, tu tiesiog matai, žinai. Man pasisekė, kad aš dirbau didelėse įmonėse, kur tu prieini prie didelių rinkos segmentų. Ir tu gali jos pamatyti. Pavyzdžiui, teko dirbti Čilį. Ir jie dirbo dar tais senais laikais. Nu, ir dabar, manau, kad dirba, žinai, bet tą turiu meni, kad jie tikriausiai buvo vieni iš pionierių. Jie turėjo domenų bazę, mylimiausios kortelės. Ir tu ten gali matyti vartotojo elgseną. Tai tu ne šiaip saušaudai, vat sugalvojau, o davai paleisiu kažkokią akciją. Ne, tu įlendi į duomenis, tu pasižiūri, tu matai, kad pas tave ten, žinai, didelė masė žmonių, jeigu perka salotas, tai perka dar kažką, ar ne? Čilis tai tu nešaudai. Nu, čia štai vienas iš. Aš jau nebepamenu iš tikrųjų kiek, bet aš atsimenu, kad mes tikrai žiūrėdavom, žinai, tam, kad daryti oferius arba, pavyzdžiui, darai kažkokią kampaniją ir galvoju, o kur yra tas lūžis, nuo kiek čia eurų turėtų, žinai, naudą gauti, tai tu ir žiūri, koks yra tavo rezervuaras, nuo kiek žmonės linkę būtų, žinai, ten biški kilstelėti krepšelį ir taip toliau. Tai vat galimybė prieiti prie didelės duomenų bazės ir didelio rezervuaro, man leido dar labiau įsitikinti, kad tikrai tu tada gali turėti didelį segmentą ir jie turi labai labai panašią elgseną. Tu gali ją atsekti ir tu gali, žinai, pradėti sekti iš paskos. Aha, tai tu čia esi tas, kuris labai mėgsta šitą. Nu, gerai. O tu dabar esi tas, kuris čia taip, žinai, elgiasi. Nu, ir tu seki, žinai. Tai va. O ką dar išsineši iš tų, vis tiek tavo patirtis yra nemaža, didelės organizacijose, ką tiesiog išsinešiai iš jų apibendrinto, žinoma, patirties prasme. Tai tikriausiai tą, žinok, labiausiai ir išsinešiau, kad vartotojus tikrai galima susegmentuoti, tai nėra kažkokie atsitiktiniai žmonės ir tą reikėtų žiūrėti, tiesiog mažos įmonės jos prie tų didelių rezervuarų neprieina, tiek duomenų nemato ir jom yra sudėtinga. Tai va šitą tikrai išsinešiau. Išsinešiau, kaip veikia korporatas. Išsinešiau, kad įmonėse marketingas yra ir viduje, žinai, žaidimas tarp žmonių, ta prasme, ne tik išorėje, bet marketingas yra ir viduje. Sostų karai. Sostų karai, taip, didelės įmonės turi sostų karus ir ten tikrai užsiaugini odą, užsiaugini atsparumą stresui, užsiaugini atsparumą greičiui gal. Ta prasme, greitis yra toks didelis, kad tu kvepuot nespėji, bet kai tu pripranti, tiesiog savaime jisai juda. Tai didžiausias greitis tai buvo Kesko senukai digital, kur tu jau ateini į elektroninę komerciją tu iš karto gali stebėti. Tau krenta duomenis. Tu, žinai, paleidai akciją, tau komunikacija sukasi, tu matai, kad neina valandą ten. Viskas, jau tu gali ten, žinai, dizaineris sėdi, davai, čia keis, čia taip, žinai, ir tu žaidi, ir tu gali, nu, labai labai greitai. Tai vat tas greitis, jisai turi savo šarmą, žinai, aišku, paskui biški down, bet
tik tai didelės įmonės turi tokį dalyką ir jos tave labai stipriai užaugina. Ten pamatai tokių situacijų, kurių šiaip mažuose versluose niekada nepamatytum. Pamatai šiaip kultūriškai kokie žmonės yra, žinai, linkę skūsti ar nelinkę skūsti, linkę apgauti, nelinkę apgauti, ten tokių visokių situacijų. Viską pamatai. Taip, taip, nes tiesiog yra labai daug žmonių. O dar kalbant apie tą, kad tu papasakai, viskas tikrai labai stipriai susiveda į tai, kad tu verslui ir padedi atrasti tuos tinkamus prekybos modelius. Gali šiek tiek praplėsti, kuo tu vadovaujasi, ieškodama ir atrasdama tinkamus prekybos modelius, būdus, metodus? Žinok, pirmiausia, ką darau, lendu į operatyvinę dalį ir žiūriu iš vis, kuo užsiema įmonė. Ir kaip daro, ir kur yra pagrindinė problema, žinai. Ir tada tu tik tai pradedi galvoti, kokio kanalo jam reikia, o gal kažkokio reikia atsisakyti, nes tiesiog neverta, žinai, nu, čia jau skaičiavimai, arba kažkokį atidaryti. Tai irgi turėjau tokių pavyzdžių, žinai, savo karjeroje, tai su Lietuvos monetų kalikla, kur tiesiog buvo nepatogus pardavimo kanalai, žinai, ten tam tikrus produktus per elektroninę komerciją parduoti sudėtinga, žinai. Nu ir reikia pačiupinėti, reikėjo atidaryti vietas, žinai. Tai fizinės vietas, nes buvo tik tai viena fizinė vieta. Visas kitas turėjo kaip konsignaciją, žinai, ten atiduodavo į kažkokias juvelyninės parduotuvės ir tada žmonės ten, žodžiu, pirkdavo. Bet reikėjo atidaryti dar daugiau, reikėjo savo brendo atidaryti, kur žmonės galėtų papasakoti, tai man teko atidaryti dvi pardavimų vietas jau owned, kad Lietuvos monetų kalikla buvo kaip savininkė, nu ten kaip operatyviškai visas tas veikia, tai čia kitas klausimas, bet žodžiu, jau buvo Lietuvos monetų kaliklo salos Akropolį ir Cupė ir dar vienas iš pardavimo kanalų, tai pavyzdžiui, su sukūrus monetų aparatą, monetų pardavimo, nu, ne monetų, negalima sakyti, moneta turi turėti nominalą, tai ne monetų, o medaliukų. Sėkmės pinigėlis yra produktas, kurį atvedžiau į Lietuvą, žodžiu. Reikėjo sugalvoti, kaip tą sėkmės pinigėlį parduoti. Nu, ir gal ten ir vienaip kitaip bandžiau ten iš Italijos vežtis pardavimų, ten dėžės visokias ir taip toliau, bet pasirodo, kad ten pagal mūsų mokesčių visus ten reikalavimus, nu, negalėjau atsivežti, nes ten kažkokio priedėlio nėra ir viskas, o tas priedėlis netelpa į dėžę. Nu, ir viskas. Tai pirkau, išplaunu pats aparatą, žodžiu, kur jie susitvarkė, yra visus dokumentus. Ir tiesiog mes perdarėme visą, žinai, išorę ir oro uoste stovėjo medaliukų, tų sėkmės pinigėlių pardavimo aparatas. Tai vat, realiai, ką tu galvoji darydamas tokius sprendimus apie produktą, kokia yra jo vartojimo situacija, ar aš galiu jį pagaminti, nu, nes ten irgi klausimas, jų reikėjo labai daug prigaminti, iš ko jie turi būti pagaminti, žinai, ar jie ten kris kažkaip ten žalvaris juoduos, ne juoduos, ar jį ten reikia dengt lakuot ten ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tada tu tai prieini prie sprendimų, per ką tu parduosi ir galiausiai, kaip tu komunikuosi, kur jisai stovės, kas jį matys, žinai, kokia ten reklama turi būti apklijuota, koks konkrečiai ten produktas turi būti įdėta, žinai, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai viskas prasideda bendrai nuo veikimo principo, nuo operatyvinės dalies, ir tada tu tik tai ieškai pardavimo kanalų, jeigu tame yra užduotis. Nes gali būti, kad yra vienas kanalas, nu, restoranas, restoranas, viskas. Nu, gali būti išvežimas, žinai, gali būti fiziškai atėjimas. Labai daug dirbi ir dirbai su e-komercijos projektais. Galėtum taip retrospektyviai papasakoti, kokie buvo pradžioje, kokią stadiją išgyveno, kaip jie keitėsi, kuo gyvena dabar elektroninė prekyba mūsų rinkoje? Negaliu pasakyti, kad aš daug dirbau. Buvo keli prekių ženklai, su kuriais aš dirbau, tai Nespresso, ten yra dalis elektroninės komercijos, dar iki butikų atidarimo, žodžiu, prioritetinis buvo elektroninis kanalas. Ir kita dalis tai buvo Kesko Senukai Digital, kur visiškai verslas per Baltijos šalis elektroninė komercija. Tai negaliu pasakyti, žinai, kad aš esu tas žmogus, kuris pamatė visą raidą.
Bet man visai neseniai čia papuolė į rankas vėlgi akademinė tam tikra literatūra ir aš pradėjau skaityti, kas tipo buvo pirmtakas va šitų visų elektroninių parduotuvių. Tai jeigu gerai prisimeni, buvo toks Oto katalogas. Nu, ta prasme, šiaip katalogai, iš principo. Tai buvo tiesiog rinkodaros priemonė, kur žmogus pasiėmęs, kad taip, čia šitie talmudai. Principas koksai, tu tarpininko neturi, tu turi sandėlį ir tu turi katalogą. Ir tam kataloge ten irgi, nuolaida tam, prispirk, penktą gauk nemokamai, ten, žinai, visi tokie. Ir tai buvo tiesiog rinkodaros principas, kur tu paštu užsisakydavai, žinai. Gaila tada, aš juos skatydavau, gaila, pinigų neturėdavom įsigyti. Bet jie nerealūs buvo. Bet jie nerealūs buvo. Taip, tai va. Gai. Tai pasirodo, čia yra elektroninės komercijos pirmtakas. Really. Paskui tam tikra dalis modifikavosi į mažmeninės prekybos ten tuos visus žurnaliukus, kur dabar čia, žinai, ten ir visi ten maisto pardavėjai, žinai, turi, ten nevardinsim brandais, bet pas kiekvieną yra žurnalai tiesi įėjimai. Tai čia yra viena atšaka. O kita ta esminė, tai yra, kad tas katalogas taiga užsikrovė į elektroninę komerciją. Ir tam tikra prasme, tai irgi yra tiesioginė rinkodara, nes niekas neinteraktina in between. Tu tiesiog atsisėdęs prie kompo, pats vartotojas perka kaip kataloge elektroniniam ir viskas važiuoja iš sandėlio, žinai. Tai vat jeigu, žinai, žiūrėti tokią raidą, tai čia žiauriai geras bairis yra, nes aš taip, žinai, nu tikrai atsisėdu, galvoju, rimtai. O kieno? Tai nėra, kad tu užkėliai parduotuvę retailinę, žinai, va, tai. Paėmėjai ten kažkokią fizinį ir užkėliai ir ten nežmogus po jokius kambarius nevaikšto. Jis varto katalogą, žinai, ten yra kažkoks principas sudėtas, kažkokios kategorijos, kažkokios šitos logikos, žinai. Tai manau, kad čia visam pasaulyje, žinai, šitas visas pajudėjo, o Lietuvoj mano gilių įsitikinimų flagmanas ir tai tas, kas rinką išjudino, tai buvo Pigu LT. Tikrai lenkiu galvą, tai yra žmonės, kurie sugalvojo šitą biznį. Man atrodo, kad tai yra tie patys žmonės, kurie ir čili kūrė, mano supratimu. Tai jie tikrai buvo labai stiprus su bendrai IT visą architektūrą ir taip toliau. Ir aš manau, kad visas tas know-how, kuris vat, buvo panaudotas, pradžioj buvo sunku, nu, nes rinkoje niekas nesuprato, o dabar tai jau yra rinkos lyderis, žinai, kuris visai eina į priekį. Tai vat ta tokia raida, žinai, paskui visi pradėjo šokti į tą traukinį, žinai, žiūrėti, nes tai yra be galo patogu. Aš tik tai, žinai, kažkurioj vietoj matau tam tikrą lūžį. Aš pati nesu elektroninės prekybos šalininkas, kaip pirkėjas, žinai, yra tam tikros kategorijos, kurių tau nereikia čiupinėti. Nu, nereikia, žinai, ten laižyt, ragaut, ta prasme, tu supranti, kompas ir jo specifikacijos, žinai, arba ten skalbimo mašina ir kažkokios specifikacijos. Labai labai konkretus dalykas. Beje, elektroninė ir būtinė technika yra must have asortimentas. Jeigu tavo asortimentas yra platus, elektroninėje komercijoje, pavyzdžiui, DIY'us, ar ne, nu, tu turi turėti. Tu turi, nu, iš tavęs, žinai, lūkestis vartotojai yra, žinai. Ir jie tamai, tarp kitko, labai gerai eina, žinai. Tai vat nečiupinėjimas dalykas. Bet kai prasideda apie drabužius, nei Zelando, nei ne Zelando, man reikia čiupinėti. Man reikia ateiti, pažiūrėti, kaip aš atrodau, pasimatuoti ir ne vėliau, nes tai yra efekto būsena, žinai. Aš ateinu, blogos nuotaikos užsidedu, žinai. Tai vat, manau, kad ties tam tikrom kategorijom ir ties tam tikrais kiekiais jau įvyksta lūžis, nes tų parduotuvių yra be galo daug, žinai, ir išnešti jas tampa labai sudėtinga, nebent tu kažkokį lojalų klientą, žinai, užsiaugini, tai gali ten nuolatos turėti savo ten 5 prekių, žinai, kažkokį. Bet tada kyla klausimas, žmogui labai lengva peršokti, ne? Nu, mes turim kainų palyginimo portalus. Nu, ne naujiena kažkokia, ar ne? Ir tau reikia labai konkrečios prekės. Tu naini, susivedi ir pasižiūri, kurioje parduotuvėje jinai kainuoja tau, nu, pagal tinkamą kainą. Ten vienam gal per pigus, sakys, nenoriu, žinai, arba ten kažkokios papildomų naudų ieškos. Tai principe lojalumą įgyti yra labai sudėtinga, žinai, ir negali pririšti. Tai vat, tos parduotuvės yra gajos tol, kol tu investuoji į skaitmeninius komunikacijos kanalus. Investuoji, gauni gražą. Ties kažkuria vieta yra, žinai, riba, kur tau
apsimoka arba neapsimoka. Mm-hmm. Nes lojalumo tenai įgyti neįmanoma, jeigu tu esi, žinai, mažesnis. Nu, pavyzdžiui, pigu, top of mindas, fukt, žinai, man reikia koinių. Davai, nueisiu tenai, pasižiūrėsiu, žinai. Tai ten jau yra visiškai kitas klausimas. Jau ir įprotis suformuotas. Ten yra suformuotas įprotis, bet plus yra labai didelis top of mindas. Dėl ko aš sakau, vat, kad jie yra rinkos lyderiai. Man tai iš viso kosmosas yra, žinai. Tau nereikia kiekvienos kategorijos ten atskirai, žinai, kažkaip komunikuoti. Tu komunikuoji bendrą kampaniją didelę, tu pagauni didelį mastą, nes tu neskaldai komunikacijos ir išeini formuodamas kažkokią žinę, ten man atrodo yra ten legendinės visokios kampanijos, akcijos ir taip toliau, žinai. Nu ir žmonės susiformuo, aha, šita kategorija čia kas kažkiek laiko būna vis šitai kategorijai ten kažkokios, žinai, kampanijos ir taip toliau, žmonės jau laukia, žinai. Tai nereikia krapinti po kiekvieną kažkokį, žinai, ten segmentą. Bet už tai po vandeniu vyksta tiesioginė rinkodara. Naujienlaiškiai, visokie ten push notifications ir taip toliau, kur jau didelė duomenų bazė, tu jie gali pjaustyti kaip nori. Ir į rinką tu neišeidinėji kiekvieną kartą skirtingam segmentui su skirtinga žinutė, nes tai tiesiog neapsimoka, žinai, ir tu ten varai didelį kiekį, viskas automatizuota pagal žmogaus įpročius, pagal tai, ko jis tai ieško ir taip toliau. O viršuje yra esminė komunikacija, kuri tave kaip brandą augina, žinai, ir pastato. Tai vat, nu, čia yra labai, labai stipru, žinai. Tiek daug patirties turėjai ir vieną dieną nusprendėjai startuoti su savo verslo atidarymu. Kaip priėjai prie šitos minties ir kaip viskas prasidėjo? Aš daug metų apie tai galvojau, bet aš neturėjau drąsos. Pagrindinis dalykas buvo turėti, būti finansiškai apsirūpinusi. Mane taip augino, kad moteris turi būti stipri, jinai turi turėti savo finansus, kad galėtų išlaikyti vaikus, bet kada jos pasiimti išeiti, jeigu kažkas blogai ten ir taip pat. Nu, ta prasme, visas mamos, man atrodo, tą patį savo dukroms sako. Tai va, ir man tokio finansinio užtikrintumo labai reikėjo, žinai. Ir buvo pasirinkimas tarp dviejų dalykų. Vienas dalykas yra turėti finansinį užtikrintumą, bet neturėti laisvės, tam tikrą prasme laisvės, pasakyti kai kuriuos dalykus, arba elgtis taip, kaip tu norėtum elgtis, bet negali, nu, nes tu tiesiog atlieki tam tikrą funkciją, ar ne, ir tai yra labai normalu. Ir kažkuriuo momentu man tos svarstyklės nusisvėrė, bet nusisvėrė ne taip, kad ten ir biški, bet taip labai stipriai. Ir aš supratau, kad aš tikrai noriu daryti taip, kaip man atrodo. Aš tikrai noriu atnešti naudą. Aš noriu kalbėti apie labai daug dalykų. Aš noriu būti nepatogi, pasakydama tiesą. Aš noriu sakyti tiesą. Aš tikriausiai nūdienos va, ta situacija dar labiau ten viską aštrina, žodžiu, kad tu nebesakytum tai, ko žmonės tikisi. Nes dirbdamas organizacijose, kai kuriuose tu turi atitikti tam tikrą kontekstą. Tu negali iššokti ir sakyti, o tai čia, nežinai, arba ten ginčytis, arba dar kažkaip. Tu turi surasti bendrą kažkokį tai sprendimą. Ir man būdavo tokių akimirkų, kad beieškodama bendro sprendimo, aš tikrai nuskriausdavau savo profesijos dalį, savo specialybės dalį. Dėl to, kad kažkas pasakė, kad mes visi turėtume nuspręsti, koks brandas bus. Čia kaip pavyzdys, ar ne? Reikia brandbuko. Reikia strateginės sesijos, kas tas brandas bus, kaip jisai čia atrodys ir taip toliau. Ir staiga man sako, bet mes visi turim nuspręsti. Tai reiškia ir tiekimas, ir komercija, ir pirkimas, ir taip toliau. Ir tada aš galvoju, o ką aš čia darau? Kokia yra mano funkcija, jeigu mes visi galime nuspręsti. Nes aš nenuinu pasiekimą ir nesakau, va dabar tai tu čia taip daryk, žinai, ir su manim pasipirk dar. Į komerciją nenuinu ir nepasakau, va dabar tu ten, žinai, šitaip daryk. Ir norėdama nešti didesnę naudą, aš noriu kalbėti taip, kaip iš tikrųjų yra. O kaip iš tikrųjų yra? Iš tikrųjų įvairiai, žinok, yra. Yra ir labai nepatogių sprendimų. Labai nepatogių. Ir, pavyzdžiui, net ir mąstymo kampai yra visiškai skirtingi, žinai. Kai kuriuose vietose tu tiesiog sakai, žiūrėk,
Mes praradom 20% savo vartotojų, todėl kad iš asortimento išėmėme pigias prekes. Ko tu nori? Ar mūsų tikslas yra pelningumas, ar mūsų tikslas vis dėlto yra kiti dalykai, žinai, ta prasme, kas yra tikslas? Ne, tai viskas yra tikslas, nu kas, viskas negali būti tikslas, supranti, ir tada tu pradedi žmonės spausti, bet galiausiai, nu ir so what, nu, va, užsispyrė, ir mes čia viską darysim. Ir marketingas at the end of the day, nes aš žinau, kas įvyks pačiam gale. Mm-hmm. Komunikuokim viską, varykim viską, dabar viską reikia parduoti ir žodžiu. Ir kai aš nainu pa žmonės, kurie daro tą komunikaciją ir dėlioja ir taip toliau, ir jie atsisuka, sako, o tai kaip čia, žinai, tai ką mes čia, kur čia. Nes aš negaliu pačioj pradžioj problemos išsiaiškinti ir susitarti, tai ką mes strategiškai darysim. Nu, va, pavyzdys, žinai, gal toks aiškesnis. Paimkim kažkokią tai ten sritį, žinai, čia be jokių irgi brandų. Ir yra kažkoks flagmanas, kuris ten žiauriai gerai varo, žinai, ir tu esi numeris ten, tarkim, 2, 3, 4, žinai, nu ir visi ten yra tam rezervuare. Ir kažkodėl, kai didelis yra atotrukis, vis tiek žiūri visi tą flagmaną ir sako, bet tai mes turim varyti kaip va tas, kaip tas. Kodėl turim varyti? O asortimentė skylė, ta prasme, nu niekada nedašoks iki šito. Ta prasme, tiesiog atotrukis yra per didelis, yra ten ir sutiekėjais reikalų ir visokių, nedašoks niekaip, žinai. Ir komunikacijos prasme, ir maštabų prasme. Ir tada, žinai, tu pasižiūri į tuos, kurie čia rezervuarė ir galvoja, jeigu dabar aš strategiškai sakyčiau, kad šitus metus aš suėsiu va šitą, prasiaiškinu, kur jo yra silpnos vietos, kur yra jo pinigų šaltinis pagrindinis ir an jo kertu. Ir viskas. Nesvarbu, kad va šitas tai komunikuoja ten kažką. Nerūpi visiškai. Aš sėdžiu savo įmonės viduje ir žiūriu, ką daro mano konkurentas. Tame yra labai daug taktikos. Ir susižiūri, šitą suėdžiu, tada galiu kitą pradėti ėsti. Ir kai aš įgaunu čia maštabą, tada aš galiu būti čeiseris. Mhm. Nes mes čia trysia, čeisinam tą, supranti, nu ir nesąmonė, tais pačiais ginklais. Ir mes ten drožiamės, užsisakom ten tą pačią komunikaciją, tuos pačius maštabus investuojam, ten džarpus skaičiuojam, investicijas skaičiuojam. Ir vis tiek, nes nėra taktinio sprendimo, nes ne komunikacijų yra esmė. Esmė yra operatyviniai daly ir taktiniuose, kaip tu, žinai, kaip tu pasielgsi, o gal tu kitiem užleisi vietą, sakysi, nu tai jūs ten pasiūskit, aš keičiu biznio modelį iš viso, taip, o dabar varysiu su katalogai, žinai, ir viskas. Ir tame irgi gali būti tiesos ir ten, žinai, kažkas žinia, sakys, štie tai ten neaišku, kodėl čia darė, žinai. Nes tu negali iš išorės, iš komunikacijos nuspręsti, kodėl įmonė elgiasi vienai par kitaip. Tai vat, ką aš noriu padaryti? Su savo verslu, aš noriu padaryti taip, kad aš galėčiau žmonėm pasakyti va čia pradiniam etape ir susidėlioti, kokia bus mūsų taktika ir ką mes darysim. Ir aš noriu padėti šitom įmonėm. Aš turiu tokį vidinį poreikį padėti. Man patinka tą daryti. Ir kai aš esu išorinis resursas, kažkaip stebuklingai tada manęs klauso. Dabar, žinai, kažkodėl atrodo panacėjo, atėjo kažkoks, žinai, ekspertas, jo, o čia, kur viduj pas tave marketingas, banerius paišo, tai jie ten nieko nespranta, čia, ne, žinai, ką jie man pasakys, va, sakaugi, komunikuo, kodėl nekomunikuoji, žinai, nu ir va, ir gaunasi toksai. Tai ta mano įmonė, nu, jinai dėl daugelio priežasčių, ir dėl tiesos, ir dėl statuso pasikeitimo, žinai, kas tu esi, kurioj tu vietoj esi. Kaip tu ateini į kabinetą, žinai, ar tu ateini ten, žinai, ir vėl ten padarėt klaidų, žinai, bet, žinai, mes gal kažkaip kitai turėtume padaryti. O prieš kiek metų pirmą kartą ta mintis sukirbo, kad reikėtų pradėti? Ir kiek jinai laiko laudinas? Dabar galvoju, žinok, tikriausiai prieš kokius 4 gal metus. Aš vis taip, žinai, pagalvodavau, kad tikrai noriu. Bet vis sakau, mane kažkaip tai nutemdavo atgal, kad ne, žinai, nu ką tu, ten reikia, žinai, reikia būti finansiškai apsirūpinusi, žinai, ir mane gazino. O paskui tu užaugi, gal kaip žmogus, žinai, metų klausimas, statuso klausimas, pažinčių klausimas, pasitikėjimo, paskui galvo, o tai kas atsitiks? Nu, gerai, pabandysiu.
žinai. Mhm. Ir nepasigailėjau nes sekundės. Kaip gimė pavadinimas? Išmeditavau, žinok. Straight to. Žinok, iki dabar nežinau, kaip sakyti pati. Pats principas tai buvo stratego. Su tą mintim, kad tikrai yra aliuzija į strategiją. Bet yra toks lotyniškas žodis stratum, kas yra tiesus. Ogų yra prilimpantis. Tai čia yra toks, sakyčiau, aš viduje žinau, kaip kas susidėliojo, o tas sąskambis ir gaunasi, kad mhm. kažkas čia su strategija, čia kažkur su strategija eina, mhm. žinai. Bet ta tikroji mintis, tai yra stratum ir ugų. Jau tik kur būsit po 10 metų? Aš tai būsiu Ispanijoje. Tai bus įmonė, kurios top of mindas bus, kad aš galiu jais pasitikėti. Nes šitie žmonės man nepameluos. Kai tu, pavyzdžiui, perki reklamą per mediją kažkokią agentūrą, ne, jisai yra, nu, nuo ko uždirba įmonė reklamos? Aišku, jinai žiūri, nu, kad klientui būtų naudinga, nes tai yra išlaikymas ir taip toliau. Bet principe, tai yra tam tikras procentas nuo tavo užsakymo. Tai ko tu daugiau užsakai, tai žinai. Tai vat šito aš nenoriu. Aš noriu, kad žmonės žinotų, kad jeigu aš ateisiu čia, man pasakys tiesą. Mhm. Gal jinai bus nepatogi, bet pasakys tiesą. Ir tada mes atsisėsim prie stalo, net jeigu reikės sulaužyti kojas, rankas, susilipdysim iš naujo, susidėsim strategiją ir išjudėsim. Vat aš noriu to įspūdžio. Ta, dabar tenka vadovauti jau visai organizacijai. Kokią save matai kaip vadovą? Kaip save, ar gebi save pastebėti iš šono, ką darai gerai ir ko dar reikės mokytis? Paskutinis dalykas, bet kol jau šnekėjo, aš jau taip, žinai. Paskutinis toks epizodas, kur save suvokiu kaip vadovę, iš mano komandos norėjo išeiti vienas stipriausių žmonių. Manau, kad dėl to, kad aš nuskriaudžiau žmogų, užgavau. Bet užgavau nenorėdama, tiesiog supratau, kad susidarė tokia situacija, kur ten, kur aš turėjau apginti, aš neapgyniau ir aš tiesiog nesulaikiau savo emocijų ir pradėjau spausti žmogų. Ir aš visaip ten, ir tu gal pasilik, paskui galvoju, tai man čia, kodėl aš čia turėčiau prašyti, prasė, nori žmogus išėti, ir žinai, nu, tipo, va, daug emocijų, nes tu esi žmogus, pradžioj, žinai, nuo pat pradžioj esi žmogus, žinai, žmogiškai. Ir paskui aš sėdžiu, žinai, prie stalo, mes dviese sėdim, žinai, ir sakau, tu nemoki projektų valdyti, žinai. Ir jinai, tipo, čia moteris. Ir jinai pasimetė, sakau, žiūrėk, tu turėjai visą laiką šitą nuomonę apie save, bet mes niekada jos garsiai nepasakėm. Ir dėl to tu jauteisi blogai. Kai mes garsiai pasakėm, kad tu nemoki to daryti, viskas, mes pasakėm. Dingo įtampa. Dramblys išėjo iš kambario. Taip, atvėrėm, žaizdą. Viskas, išsivalė viskas. Ir jinai sėdi ir man sako, tu nemoki deleguoti užduočių. Nemoku. Aš nemoku deleguoti užduočių. Aš mokausi tą daryti. Bet aš komandą įmu visada labai stiprių žmonės. Labai savarankiškus. Man patinka su žmonėmis draugauti, bendrauti, labiau motivuoti ir va tuos, žinai, paimti žmogų nu, per esmę, žinai, va, nu, ir tokie pokalbiai man, va, kaip čia pavyzdinį tokį pasakau, man jie yra labai nesvetimi. Aš labai žmonėm pasakau labai taikliai, žinai, išjaustai. Tai kokia aš esu vadovė, aš jaučiu, kad aš esu tas žmogus, kuris yra šeimos narys, kur yra gėdos jausmas, kur yra nenoras nuvilti, žinai, kur yra komandiškumas. Staiga tai tampa šeima. Ir aš visus žmonės, darbuotojus, priemu kaip savo šeimą. Esu, pavyzdžiui, žmogui pasakius, kad
žinai, matau, kad pletkų būrelį susidarė, žinai, pasisodinau ir sakau, tu eini ne ten, nei tuos žmonės reikia žiūrėti. Reikia žiūrėti žmonės tuos, kurie tave veda į priekį. Va ten atsisuk ir ten eik. Nes ten, kur tu dabar esi, tavo kelias yra neteisingas. Žmogus verkia, žinai, atsisėjęs, sako, tu kaip mama, žinai, ten sakai. Bet aš manau, kad tokių vadovų būti yra gerai, nes mums visiems trūksta globos, išminties. O iš šono, žinai, nu, tipo, tu kaip vadovas, ten dar daugiau dalykų matai iš viršaus, žinai, emocinių tokių. Ir jeigu žmogus yra protingas, jo nereikia mokyti detalių, tu dabar nueik, padaryk. Jeigu tu visą komandą sugebi pastatyti taip, žinai, kad kiekvienas ateina, dalinasi kažkokiais skaičiais, kažkokiom ten savo veiklos, žinai, ten ataskaitom, ar ne, nu, ne ataskaitom, tai tikrai prasme, bet ir ta prasme, žinai, nu, yra kažkokie kipiaisai ir visi vieni su kitais pradeda dalintis, o tai kaip čia, o tai kas čia, tada, žinai, ten kažkas šneka, matau, kitas nesupranta. Sakau, o tu supratai, ką jinai čia pasakė, kodėl jinai sako, kad per kreditinės atiduoda, žinai, ten kažką, ne, nesupratau. Valandą aiškinės, aiškins. Kitą kartą, kai sako šitą, sako, jie geras, tai o kiek tu čia, kaip tu čia? Ir staiga tai tampa šeima. Tai kokia aš esu vadovė? Aš esu šeimos subūrėjas. Tas, pas kurį tu visada ateisi, kai tau yra blogai, kai tau yra gerai, ir tu saugosi, nes tai yra vertybė, tai yra tavo viskas. Va čia mes savo nenorėsi griauti. Jo, nenorėsi griauti. Labai graži mintis. Bet iki to, žinok, labai, labai sunkėjau. Labai sunkėjau. Tai taip, čia tas fasadas jis visada gražiau atrodo, negu buvo ir ko reikėjo, kad jisai toks bent jau pradėtų atrodyti. Nu, bet tu turi mylėti žmonės. Jeigu tu eini vadovauti, tu turi žmonės mylėti. Iš tikrųjų. Nes jeigu tu ateini vadovauti dėl savo ambicijos, aš būsiu vadovas, žinai, tai tada... Nes, žinai, dar kitas dalykas, aišku, čia gal kitaip man atrodys, jau dar nes, nu, žmonės keičiasi, nuomonės keičiasi, žinai. Kaip... Koks yra požiūris, žinai, kai tu samdai žmogų? Ir daug turiu, žinai, ten žmonių savo tarpę, kurie turi verslų. Ir sako, aš jie moku, bet jie vis ten nedaro, žinai, va čia, aš pati tada jau darau, žinai, ir ką čia. Ir aš tada galvoju, bet jeigu tu apkeiti mąstymą, ane, ir sakai, šitas žmogus turi kompetencijas, aš bandau nusipirkti jo laiką. Aš bandau nusipirkti jo gebėjimus, jo žinias, jo draugystę, jo meilę mano verslui. Ir kai tu tą apsuki, tada tu supranti, o tai kas čia kam skolingas yra. Ir labai pasikeičia. Ir gal kai tu turi savo verslą, biškai kitaip yra, nes ten, nu, tai yra labai didelė atsakomybė. Bet ypatingai, kai tu dirbi samdomam darbe, toks požiūris labai labai praverčia. Žinai, nu, va, tiesiog atsisėsti ir apsukti, žinai. Šitas pokalbis irgi yra mums, mūsų organizacija yra vienas geriausių, kurį mes esam turėję, labai unikalus, autentiškas ir belieka tik tai tau tą išlaikyti kaip minimum ir galbūt po kurio laiko vėl susėsim pakalbėti, galbūt būsim pakeitę savo požiūrį, bet buvo fantastinis laikas, labai įdomus turinys. Ačiū tau už laiką. Ačiū tau. Iki. Iki.